Labas vakaras. Jūsų dėmesio į pirmadienio INIT televizijos naujienų tarnybos parengto žinios. Naujoji Seimo valdančioji koalicija pradėjo ministerijų dalybas. Spalvų festivalis įkvėpė naujos gyvybės Kaunui. Generalinė prokuratūra Vilniuje žada įvertinti 12 įtartinų statybos projektų. Susidūrę du sunkiai svoriai automobiliai virto milžiniškų ugnies fakelų. Naujoji Seimo valdančioji koalicija pradėjo ministerijų dalybas. Vyriausybėje socialdemokratams atiteks 3 ministerijos, o valstiečiams žaliesiems 11. Partijų lyderiai taip pat susitarė dėl darbo kodekso, dvigubos pilietybės įstatymo bei aptarė būsimus pokyčius parlamente. Apskritojo stalo diskusijos dėl valdžios finišo tiesiojoje. Nors galutinė darbų programa neužbaigta, valstiečių žaliųjų lyderis Ramūnas Karbauskis tvirtina, jog koalicijos sutartis trečiadienį jau bus pasirašyta. Mes neradom problemų, kurios galėtų sustabdyti derybas ir toliau dirba darbo grupė. Tikiuosi, kad trečiadienį mes tą darbą busim pabaigę ir galėsim pasirašyti. Derybų metu diskusijoje epicentre atsidūrė darbo kodeksas. Praėjusią savaitę valstiečiai žalieji pareiškė, jog įstatymus reikia tobulinti, todėl socialinio modelio įsigaliojimas turi būti nukeltas mažiausiai pusėj metų. Nors Algirdas Butkevičius šią žinią sutiko priešiškai, po 3 valandas trukusio susitikimo premjeras savo nuomonę pakeitė. Jisai, jeigu reikia, gali būti tobulintas, aš manau, kad jis yra ištobulintas, bet aš, kaip sakiau, mano tokia yra pozicija ir aš manau, kad apie tai dar bus kalbama, bet daugumos, galima pasakyti, svarstymo metu buvo šiek tiek kitokia pozicija. Kurios 3 ministerijos atiteks socialdemokratams, paaiškės šią savaitę. Tačiau Saulius Skvernelis tikina, kad konkrečios ministrų pavardės bus derinamos kitaip nei iki šiol. Nėra mūsų ministrų ir jūsų ministrų. Jeigu mes turėsim koaliciją, tai visa vyriausybė bus koalicijos vyriausybė ir ministrai bus visų ministrai. Taip kad tas skirstymas, kuris buvo įprastas galbūt anksčiau, kad čia yra partijos deleguoti ministrai ir jie yra atsakingi tik tai partijai, daugiau niekam. Tai mes tikrai grįšim į konstitucinę nuostatą, kas yra aiškiai įvardinta, ministras yra atskaitingas Seimui prezidentui ir tiesiogiai pavaldus ministrui pirmininkui. Abi partijos derybų metu sutarė, kad šioje kadencijoje įteisins dvigubą pilietybę, mažins parlamentarų ir Seimo pirmininko pavaduotojų skaičių bei Seimo rinkimus nukels į pavasarį. Energetikos ir ūkio ministerijų sujungimą valstiečiai žada atidėti. Bus paskirtas ministras energetikos. Ir mes iš tiesų nevartosiu tos frazės darbo grupės, bet žiūrėsime sistemingai apie viešo sektoriaus pertvarką ir jeigu matysime, kad reikalingi dar kiti pokyčiai, jie bus padaryti. Derybose partijoms nepavyko susitarti dėl draudimo ministrui būti Seimo narių ministerijų perkelimo į Kauną ypatingojo prokuroro bei tiesioginių seniūnų rinkimų. Visgi abi partijos sutarė, kad koalicija dirbs sėkmingai. Greitkelyje Kaunas-Vilnius susidūrę du sunkiai svoriai automobiliai virto milžiniškų ugnies fakelų. Degantys vilkikai ir besimėtančios detalės bei krovinių liekanos visiškai blokavo automobilių eismą Kauno kryptimi. Milžiniškos liepsnos ir į dangų kylantys juodų dūmų kamuoliai – toks vaizdas šiurpino važiuojančius greitkeliu Kaunas-Vilnius. Ties Rykantų kaimu susidūrus 3 vilkikams, 2 iš jų užsiliepsnojo. Atvykus ugniagesiams gelbėtojams sunkiasvorės transporto priemonės jau degė atvira liepsna. Ir nors ugniagesiai gelbėtojai gana greit užgesino gaisrą, liepsnos visiškai suniokojo 2 sunkiasvorės transporto priemonės, o iš trečiojo mažiausiai apgadinto vilkiko ant grindinio pažiro gausybė saldainių. Liepsnojantys vilkikai ir besimėtantys jų kroviniai beveik porai valandų paralyžavo eismą važiuojantiems iš Vilniaus į Kauną. Po avarijos 2 žmonės išvežti apžiūrai į ligoninę, vienas jų suniokoto vilkiko vairuotojas. Galimas kyšininkavimo skandalas Kauno mažylio gimdymo namuose jau ir specialiųjų tyrimų tarnybos akiratyje. Specialistai pradėjo ikiteisminį tyrimą, kurio metu paaiškės, ar šioje ligoninėje gimdžiusių moterų buvo prašoma sumokėti už nemokamą procedūrą. Skandalą Kauno mažylio gimdymo namuose jau aiškinas ir specialiųjų tyrimų tarnyba. Ši ligoninė teisėsaugos akiratyje atsidūrė į viešumą iškilus faktui, kad iš gimdyvių reikalaujama pinigų už epidūrinę nejautrą, nors ši procedūra pacientėms yra nemokama. Ją gydymo įstaigai kompensuoja valstybinė ligonių kasa. Apie galimą kyšį prabilo vienos gimdyvės draugas įtaręs, kad už moterį taikytą epidurinę nejautrą paprašyta 80 eurų mokėti nelegaliai. Po išplatintos informacijos internetinėje erdvėje pasipylė komentarai, patvirtinantys apie ilgus metus šioje įstaigoje egzistuojančią praktiką, kai už epidurinę nejautrą moteris buvo raginamos sumokėti tiesiog į anesteziologo kišenę.
Tokia neigiama patirtimi gimdyvės internetiniuose forumuose dalyjosi ir prieš kelerius metus. Specialiųjų tyrimų tarnyba informavo, kad pareigūnai domėsis šiais internetinėje erdvėje esančiais gimdyvių komentarais. Kauno klinikinė ligoninė, kuriai priklauso mažylio gimdymo namai, taip pat vykdo vidinį tyrimą. Jeigu susitarė gimdyvė su daktaru arba su anesteziologu ir kad nuskausmina, tai yra, mes esam bejėgiai šio. Štai mes ir kreipiamės į visuomenę, sakom, praneškite, paliudykite, kad tai buvo. Tada mes galėsime tirti kažką ir perduoti tą informaciją atsakingoms tarnyboms. Forumuose, kaip jūs sakote, tai kai kurios gimdyvės sako, aš turiu išsaugojusi kvitą. Tai mes norime patikrinti pagal tą kvitą, ar buvo mokėjimas pagrįstas. O galbūt net nereikėjo, jeigu mes pasižiūrėsime į gimdymo istoriją, ar reikėjo mokėti, ar nereikėjo. Kauno klinikinės ligoninės atstovai sako, tik paprašius visuomenės pranešti apie galimus kyšio reikalavimus, per savaitę sulaukė 7 pranešimų iš buvusių pacienčių. Generalinės prokuratūros taikinyje atsidūrė neskaidrios statybos Vilniuje. Sostinės savivaldybė paprašė teisėsaugos įvertinti 12 įtartinų statybos projektų. Tvirtinama, jog darbai vyko nelegaliai, sukčiaujant ir nepaisant visuomenės interesų. Sostinėje klesti stebuklingos statybos. Siekdami finansinės naudos, dalis Vilniaus verslininkų naudojasi mistišką nekilnojimo turto vystymo formulę. Bendrovės sostinėje stato negyvenamosios paskirties pastatus, o juose esančias patalpas parduoda kaip butus. Kadangi statybų reikalavimai daugiabučiams griežtesni nei viešbučiams, verslininkai apgaulės būdu išlošė milijonus eurų. Tas statybos leidimas gaunamas statyti paprastai viešbučiams arba visuomeninės paskirties pastatams. Kai ateina laikas pardavinėti tas patalpas statytojams, paaiškėja, kad pardavinėjama yra nekas kitas kaip būtai. Susitaikymas su akivaizdžiai neteisėtais atvejais yra per daug įsigalėjęs ir visos valstybinės institucijos yra iš esmės užmerkusios akis. Anot savivaldybės, dėl gudraujančių verslininkų labiausiai nukenčia nieko neįtariantys miestiečiai. Bendrovės gali statyti daugiau pastatų, todėl šalia daugiabučiais virtusių viešbučių nuolat trūksta automobilių stovėjimo vietų bei vaikų žaidimo aikštelių. Viešbučiams taikomi visai kiti reikalavimai, tiek automobilių stovėjimo, tiek insoliacijos, tai yra kiek valandų saulė turi šviesti kambarį. Viešbučiams nereikia vaikų žaidimo aikštelių, daug mažesni želdynų plotai. Tai realiai gyventojams tos infrastruktūros vis tiek reikia ir tada taip išeina, kad jie naudojasi tada kitų gyventojų lėšomis ar savivaldybės lėšomis sukurta infrastruktūra. Nors savivaldybė pati sustabdyti šios aferos negali, valdininkams gali padėti teisėsauga. Savivaldybė prašo prokurorų įvertinti viešai pasklidusią informaciją apie galimas aferas ir apginti viešąjį interesą. Mes pažiūrime į, bet kokią portalą, kur pardavinėjame tie būstai į reklamą ir labai dažnai yra išvengiamo žodis būtas, bet yra labai aiškiai kalbama, kad jūs gyvensite ten ir ten. O tokie puikūs apartamentai gyventi, pajusti tą ir tą. Tai akivaizdu, kad tai yra pardavinėjama kai būtai. Savivaldybė dėl žalos atlyginimo žada bylinėtis teismuose. Leidimai statyti nelegalius daugiabučius gauti per pastaruosius 3 metus. Į šį juodąjį sąrašą patenka pastatai esantys šalia Ozo parko, Žvėryne bei kitose prestižinėse sostinės vietose. Kelios dešimtys kauniečių pasiūlė savivaldybei pirkti jų butus, kuriuose galima būtų apgyvendinti socialinio būsto laukiančius asmenis. Tačiau valdininkai atplėšę vokus liko priblokšti. Kai kurie butai buvo tokios prastos būklės, kad beveik netinkami gyventi. Kauno savivaldybė gavo apie 30 pasiūlymų. Tiek kauniečių atsiliepė į valdžios kvietimą parduoti nekilnojamą į turtą, kurį planuojama pritaikyti socialinio būsto laukiantiems asmenims. Atplėšę vokus su pasiūlymais valdžios vyrai buvo priblokšti. Dalis miestiečių tikėjosi, kad savivaldybei tiks ir apleisti butai, esantys senuose namuose. Pasiūlė bendrabučių, pasiūlė netokių kvadratūrų, pasiūlė netokių kainų, pasiūlė visiškai nudėvėtus butus mediniuose namuose. Na, taip jau sakant, turim įvairių pasiūlymų. Jau artimiausių metų valdininkai vyks apžiūrėti būtų atitikusių reikalavimus, o vėliau su jų savininkais sės prie derybų stalo. Maždaug už 400 tūkstančių eurų tikimasi nupirkti 10 butų, tinkančių socialiniam būstui. Dabar, kai mes turim pasiūlymus, apžiūrėsim prekę, tai yra būta, ką mums siūlo pirkti, ir tada kviesimės tos žmonės derybom, už kokią galutinę kainą mes sutarsim. Viršutinė riba buvo žinoma, tai buvo 730 eurų už kvadratinį metrą, kvadratūrų būtų taip pat buvo žinoma, nedaugiau 57 kvadratai. Pasiūlymuose dėja, kai kurie atitiko, kai kurie netitiko. Šiuo metu Kaune socialinio būsto laukia daugiau kaip 1,5 tūkstančio asmenų.
Europos parlamento komitetas sugrįžta prie svarstymų naikinti Rolando Pakso teisinę neliečiamybę. Europos parlamento teisės komitetas rinkosi svarstyti Lietuvos prokurorų prašymą naikinti buvusio tvarkos ir teisingumo pirmininko Rolando Pakso teisinę neliečiamybę. Uždarame posėdyje komiteto nariai išklausė paties europarlamentaro pasiaiškinimus apie teisėsaugos ketinimus, pareikšti jam įtarimus prekyba poveikiu. Dėl europarlamentaro imuniteto plenarinėje sesijoje spręs visas Europos parlamentas. Teisėsaugai Europos parlamentą dėl Rolando Pakso neliečiamybės naikinimo kreipėsi pavasarį. Ji įtarė, kad žiniasklaidos grupės Lietuvos rytas vadovas Gedvydas Vainauskas sutarė su Rolandu Paksu, jog šis už beveik 10 tūkstančių eurų vertės kyšį paveiktų valstybinės teritorijų planavimo ir statybos inspekcijos darbuotojus. Tiek Rolandas Paksas, tiek Gedvydas Vainauskas savo kaltę neigia. Kaune naikinamos parkavimo privilegijos. Miesto savivaldybė nusprendė panaikinti ilgus metus naudotus leidimus, kurie šimtam žmonių suteikdavo galimybę nemokamai statyti automobilius miesto centre. Šį sprendimą tvirtins rytoj posėdžiausianti savivaldybės taryba. Įvairioms įmonėms ir įstaigoms šiemet Kaune išdalinta 460 nemokamų parkavimo leidimų. Jų vertė siekia net 280 tūkstančių eurų. Iš jų žiniasklaidos atstovams išduoti 102 leidimai, tarybos nariams, savivaldybės darbuotojams ir kriminalinę žvalgybą vykdančioms institucijoms 341, savivaldybės valdomoms įstaigoms 14. Dalis šių leidimų išduoti nemokamai, likę parduoti su didelė nuolaida. Anot transporto ir eismo organizavimo skyriaus vedėjo Pauliaus Kero, mokant už metinį leidimą automobilį statyti visose zonose, išskyrus ilgalaikio stovėjimo, be lengvatos, rinkliavos dydis siekia 608 eurus. Už automobilių stovėjimą toliau nemokės specialiai pažymėtų policijos, greitosios pagalbos ir kitų specialiųjų tarnybų transporto priemonių vairuotojai, valstybės saugumo departamento darbuotojai, neįgalieji ir elektromobilių savininkai. Planuojama, kad naujoji tvarka įsigalios nuo sausio pirmosios. Ar šiam siūlymui bus pritarta ir privilegijuotųjų gretos Kaune sumažės, pranešime antradienio init televizijos žiniose. Kaune vyko neįlinė šventė. Vytauto didžiojo universitete iškilmingai paminėtas prezidento Valdo Adamkaus 90 metų jubiliejus. Pasveikinti prezidentą susirinko per pusę tūkstančio iškiliausių Lietuvos žmonių ir artimiausių Valdo Adamkaus bičiulių. Šventės svečiams ir pačiam Valdui Adamkui priminti svarbiausi įvykiai nutikę per 9 gyvenimo dešimtmečius. Prezidentą pasveikino ir šventėje negalėjo dalyvauti bičiuliai, Australijoje gyvenantis buvęs klasės draugas Gabrielius Žemkalnis. Prezidentą nuo scenos sveikino kunigas Richardas Doveika, istorikas Egidijus Aleksandravičius ir VDU rektorius Juozas Augutis. Po oficialios šventės dalies prezidentas neslėpė susijaudinimo, matant tokį gaustų būrį norinčių jį pasveikinti. Atvirai pasakysiu, tai sukausto lūpas, sukausto širdį, kaip matot, jaudulys, kaip sakant, beveik, nerandu žodžių išreikšti tą, nes tikriausiai to niekad nesitikėjau ir nežinau net kaip į tą reaguoti, bet kiekvienu atveju ačiū visiems dalyvavusiems čia. Dalyvavusiems prie televizijos aparatų ir visur kitur. Buvęs šalies vadovas Vytauto didžiojo universitete yra tarybos pirmininkas ir atkuriamojo senato narys. Jam yra suteiktas UNESCO geros valios ambasadoriaus titulas. Gimtadienyje susirinkę svečiai negailėjo gerų žodžių vieną iškiliausių Lietuvos asmenybių ir vardijo pavyzdžius, kuriais turėtų sekti kiekvienas. Prezidentas tikrai šventai laikėsi savo priesaikos būti lygių ir teisingų visiems, bet akademiniai bendruomenė jis visada jautė išskirtinę šilumą ir dėmesį studentijai, o ypač Vytauto didžiojo universitetui. Ko mes pagrinde galėtume pasimokyti iš prezidento? Na, yra daug jo savybių, bet galbūt galima išskirti kelias, ko labiausiai mums kaip lietuviams reikėtų. Labai gražios visuomeninės laikysenos ir sugebėjimo tolerantiškai ir labai kultūringai išeiti iš bet kokios nepatogios padėties. Gražu pamatyti jo šeimą, ta ištikimybė vienas kitam daugybę metų parama ir rūpestis žmonėmis, teisinė visuomenė, žmonių aktyvumu, jaunimu. Tai tikrai būtų daugeliu ir jaunų žmonių dabar gražus pavyzdys ir paskatinimas.
90-ojo jubiliejaus proga už draugystę su Ukraina prezidentui Valdui Adamkui buvo įteikta Ukrainos prezidento Petro Porošenkos dovana kunigaikščio Jaroslavo ordinas. Lietuvos zoologijos sodo gyvūnai šventė moliūgadienį. Praūžus jelovynui, naudojimui netinkamus moliūgus kauniečiai padovanojo sodo augintiniams. Gyvūnų mylėtojai šiemet buvo ypač dosnus, atvežta per 300 įvairaus dydžio daržovių. Į gimtadienio šventį įprasta nešti dovaną jubiliatui. Į zoologijos sodą moliūgadienį lankytojai taip pat neatėjo tuščiomis. Čia kauniečiai plūdo su didesniais ar mažesniais savo pačių rankomis skaptuotais moliūgais. Girdėjom apie akciją, kad gyvūnėliam vis geriau, nes jau sriubai kaip ir nelabai tinkamas, o gyvūnėliam tai bus maistas. Kokiam gyvūnui atiduot norėtumėte? Norėčiau naujai žirafai. Draugė pasikviečiau ir skaptavom kartu. Ar sunku buvo, ar įdomu, ar pirma? Įdomu, kaip reikėjo išimti visą masę iš vidaus. Smagu buvo. Šiomis daržovėmis sugundysi ne visus gyvūnus, tad prižiūrėtojams teko pasitelkti fantaziją, kaip juos įdomiau pateikti ir kokius skanėstų pridėti į vidų. Zoologai juos išpjaustė, į vidų pridėjo įvairių skanėstų. Vieniems tai mėsa, kitiems žuvis, o tretiems gilės. Gauna ir įprastai, bet per šventes jam neįprasta, nes tas moliūgas yra pateiktas kitaip, jis yra nesupjaustytas, ne kitaip apdorotas, jis yra padėtas voljere ir jie turi išsikrapštyti savo maistą, nu tokia kaip pramoga ir užimtumas tuo pačiu. Prie Lietuvos zoologijos sodo moliūgadienio šilsmo prisijungė moterų krepšinio komanda Vilniaus Kibirkštis. Merginos aplankė augintinius bei padovanojo vieną didžiausių moliūgų, kurį vos galėjo pakelti. Atsivežėm dovanų moliūgą palikti ir tokį didelį vos pakėlėme krepšininkės. Sakė, direktoriau, nešk pats, nes mums per sunku. Taip pat įvairių formų ir dydžių moliūgų zoologijos soda sulaukė iš Druskininkų vandens parko, o rekordinio dydžio daržovę, sveriančią per 70 kg, padovanojo Kauno botanikos sodas. Iš viso gyvūnams padovanota per 300 moliūgų. Spalvų festivalis įkvėpė naujos gyvybės Kauno modernizmo architektūros perlams. Įvairiomis spalvomis bei ornamentais pasidabino Kauno centrinis paštas, kuris net ir šaltą savaitgalį tapo gyventojų traukos objektu. Štai taip prieš metus kauniečius viliojo pasikeitęs muzikinis teatras. Daug dėmesio sulaukęs festivalis Spalvotas Kaunas šiemet sugrįžo su trenksmu. Šį mėnesį atgis net du kultūros perlai – centrinis paštas ir pieno centro rūmai. Atskleidžiama, kad abiem pastatams apšviesti pasitelkiamos skirtingos technologinės priemonės. Pašto pastatą įkvėpė jo interjero grafiniai elementai ir spalvingumas, o pieno centro rūmo apšvietimas sukurtas pagal jo siluetą, ekspresyvumą ir elegantiškumą. Pradėjom į tokią judresnę eigą eiti ir tiesiog padarėm, kad biški pastatas gal ir mirgėtų šiek tiek, gal atsirastų dar kažkokie raštai ir taip toliau, vat, ir bandom kažką tais vis naujintis. Gal kitais metais, nežinau, projekcijas kažkokias padarysim ar dar toliau. Šitaip savaitgalį švietęs centrinis Kauno paštas prikaustė ne vieno kauniečio dėmesį. Net ir vėlyvą vakarą čia būriavusi šeimos, vyresni žmonės bei jaunimas. Kauniečiai pasakoja, kad pasižiūrėti į tokį renginį daugelis atvyko specialiai. Tai proga išeiti iš namų ir susitikti su draugais. Kai sužinojau, kad čia vyksta, tai paskirėm draugams pasimatymą, kaip tik prie pašto. Tai va, ir pasižiūrėt. Labai smagu senus pastatus atsimint, pabūt, laiką praleist. Reikėtų daugiau nuo tokio iniciatyvų? Taip, taip, išjudino, ištraukė iš namų. Kai visokio efektų uždėjo, tai smagiau. Atgaivina miestą? Jo, smagu. Ir muzikinis teatras, kai išvietė prieš kažkiek tai mėnesių tiek šitas, tai smagu. Jau kitą savaitgalį atgims prie Laisvės alėjos fontano esantys Vytauto Landsbergio žemkalnio kūrinys buvęs pieno centro pastatas. Tiek naujienų šiandien. Netrukus orai. Ačiū už dėmesį ir iki rytojaus. Antradienį orai Lietuvoje išliks debesuoti, tačiau bus ir pragiedrulių. Naktį daug kur snyguriuos, o dieną tik vietomis pasitaikys nedidelių kritulių. Vėjas silpnas. Temperatūra naktį pietiniuose regionuose apie 0, šiauriniuose iki 2-5, Žemaitijoje iki 8 laipsnių šalčio. Dieną nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 laipsnių šilumos.